Vertical. Pirki arba parduodi naudotą automobilį. Visada tikrink jo istoriją carvertical.lt. Niekas dar niekada nesakė, padėk išsirinkti mašiną, mums reikės susikrauti, ką jums reikės susikrauti būgnus. Ir ką žinau, kad gera nuotaika būtų... Nesugestų dar. Va, geriausia nuotaika. Kažkom su bliuzu susiję hipiai ar ne? Taip. Ką, aišku, taip. Tai tada dėvisi 6 padangos, dėvisi 3 varikliai. Ar lieka iš viską nors po koncerto? Kažkiek lieka pienui. Atsipūtus galima vairuoti. Viską. Pakvies pardavėją, ar ne? Nu, aš atvažiu atėjus. Gerai, einu pinigų pasiūrėti. Sveiki, aš Karolis Birgilas ir jūs įsijungiate laidą Nauji ratai, kur aš padedu jums išsirinkti automobilį, o šiandienos mano herojai yra... Niekas kita, o muzikos grupė, prašau, pristatykit. Sveiki, sveiki. Mes esam grupė Let Alone ir esam blues rocko atstovai Lietuvoj. Ir jums reikia autobusiuko, kad važinėt į koncertus. Tikrai taip, tikrai taip. Tai toks iššūkis man, tai labai didelis iš tikrųjų, manęs žmonės dažnai klausia, padėk išsirinkti mašiną šeimai, padėk išsirinkti mašiną, važinėsiu 50% asfaltų, 50% žvyrų. Bet niekas dar niekada nesakė, padėk išsirinkti mašiną, mums reikės susikrauti, ką jums reikės susikrauti, būgnus. Jo. Tada... Klavišinius instrumentus. Taip. Ir styginius. Jo, aparatūra. Ir garsinimo. Ir jūsų yra tik kiek daugiau nei pusę grupės, dar yra du žmonės. Taip, žmonės yra grupė. Tai 5 žmonės, visa aparatūra ir tol reikia važiuoti koncertus. Nu, tikrai, atstumas būna didelį. Tai gerai, aš leiskit man susigaudyti. Tai jums reikia mašinos didelės. Talpios. Tada reikia, kad nebrangiai išeitų ant degalų. Taip. Jo. Ir ką žinau, kad gera nuotaika būtų... Nesugestų dar. Ir šilta, kad būtų. Kad šilta būtų. Nu jo, jo. Tai... Iš tikrųjų, aš, kai galvojau, koks jums labiausiai tiktų automobilis, tai šiek tiek pabandžiau išlipti iš žanro rėmų. Būtinai pristatysiu tą, kas pirmiausia ateina į galvą, kai pagalvoju, kad reikia didelės mašinos ir toli važinėti, bet ir dar bus toksai šioks toks posūkis visos istorijos, nes manau, kad suradau porą optimaliausių jums variantų, tai gal einam ir pasižiūrim. Jo, gerai, gerai, einam. Gerai. Kai išgirdau, ko jums reikia, iš karto man į galvą atėjo Volkswagen Transporter. Gali dabar gal keistai atrodyti, bet man į galvą atėjo tas toksai hipinis transporteris, T2 man atrodo vadinasi. Tai kažkom su bliuzu susiję hipiai ar ne? Taip. Ką, aišku, taip. Tai žodžiu, tai grįžtant į 2021 metus, va, 2015 metų Volkswagen Transporter. Gana toksai civilizuotas jau autobusiukas, nesunku įvairuoti, visi Volkswageno privalumai yra. Tiesa, neturės jisai garso izoliacijos geros, nebus toksai minkštas kaip lengvėjai automobiliai, bet... Nu, matėt, kiek ten gali visko tilpti. Tokio užtektų ar ne? Ar gal per didelę mašiną? Užtektų, aišku, pilnai. Turėtų užtekti. Apa susidėti su aparatūrai visiems tiems armatūrai, tai tikrai užtektų. Tik tai, kad čia prieki tik tai 3 žmonės telpa, gale nieks nesėdėtų, nebent kas nors sutiktų ant būgnų važiuoti, bet tada jau, kaip suprantu, reikėtų antros mašinos. Jo, tada jau būtų tikrai pastiprinimo reiktų dar. O kaip jūs dabar į koncertus važiuojat? Dabar? Nu, tai sakykit, kaip važiuojam. Su savo mašinom? Turim... Kartais 3 mašinoms važiuojam. Jo, turim visi vos ne po savo transportą, bet naudojam 3 mašinas, kad galėtumėm nuvažiuoti iki... Tai va, gerai būtų turėti vieną.
Tai tada dėvisi 6 padangos, dėvisi 3 varikliai, 3 varikliai meta emisijas į orą, 3 draudimų reikia. Siaubas. Nepaskaičiavau, nepagalvojau. Ar lieka iš viską nors po koncerto? Nu, kažkiek lieka, dienui. Tai žodžiu, šitas variantas toks, kuris pirmas ateitų į galvą. Hebra, buvau ką tik polizinginėse ir tokį dalyką pasakė, kad man laukai net visi nukrito. Pasirodo, dabar ne tik jie gali pirkti automobilius iš polizinginių parkų, gali dabar pirkti ir paprasti žmonės. Tiesiog reikia nueiti į xleasingcar.com ir ten galite rinktis automobilį iš visų Europos aukcionų. Automobiliai su patikrinta rida, su visa pilna serviso istorija, su visais žinomais dalykais ir trūkumais. Žodžiu, nusiperkat tą, ką matot, ir yra viena parvežimo kaina, viskas yra sutvarkoma, jums tik tai reikia prie kompiuterio išsirinkti, tai eikit ten. Ir tada šiek tiek mažesnis variantas, bet irgi į krovininę pusę, Opel Combo. Šitam automobiliui apibūdinti yra vienas labai gražus lietuviškas žodis – kablukas. Tai čia yra tokia mažesnė autobusiuko versija, jinai su ja daug patogiau mieste važinėti, bet ir čia matot bagažo mažiau, prieki tik tai 2 žmonės, vis tiek reikėtų dar vienos mašinos, bet jau kažkas į tą pusę. Kas, pavyzdžiui, labiau, šitas ar anas? Nu, man tai anas dėl aukštumo. Ai, kad aukštai sėdėt, jo, okei. Okay. Ir dėl talpos, nežinau kaip to. Jo, man tai ir vienas variantas geresnis. O čia... Viskas, Arvidas sakė, viskas. Ten Volkswagenas, tačiau Opelis. Ai, dėl to, gerai. O kaip čia daiktų, normaliai tilptų ar ne? Jums tilptų, pažiūrėtų, vis tiek, jo, tilptų vis tiek. Bet aš specialiai nuo didesnio automobilio jūs atvedžiau prie šiek tiek mažesnio, nes turiu paruošęs dar vieną modelį, kuris turbūt tikrai jūs atves į nušvitimą, ko jums iš tikrųjų reikia. Voilà. Netikėta? Jo, super, geras, labai geras. Gera mašina. Aš pagalvojau, kad jeigu jūs perkat autobusiuką, tai su juo kiekvieną dieną nevažinėjat. Ir tiesiog jisai stovi ir viskas, kas už jį užmokėti visi pinigai, 98% laiko jisai stovi ir laukia, kol važiuos į koncertą. Labai nepraktiška. Bet jeigu jūs visi kaip grupė nusiperkat tokį automobilį, tik tai vienas iš grupės narių įdeda šiek tiek daugiau pinigų ir važinėja su juo kiekvieną dieną, o kai reikia važiuoti į koncertą, išmata galinės sėdynės ir čia prisikrauna pilną instrumentų, čia atsisėda 2 žmonės, kita mašina, kiti 4 važiuoja. Tikrai geras variantas. Čia tai jau jo. Plus Ford Galaxy yra iš vienatūrių šeimos automobilių. Tai labai panašus, pavyzdžiui, būna Volkswagen Charan, Seat Alhambra, tai jie yra labai dideli, bet jų pranašumas prieš, pavyzdžiui, krovininius automobilius yra tas, kad jie yra įrengti prabangiau, jų yra garso izoliacija geresnė, jie daug geriau važiuoja, žodžiu, jie pritaikyti daug labiau žmonių kelionėm negu daiktų kelionėm. Tai va toks va, mano plot twistas, ką galvojat? Labai gerai. Geras variantas. Gerai galvoja. O kas būtų didysis akcininkas šitos mašinos? Kas apsiimtų, ne? Kas apsiimtų daugiausiai įdėti pinigų ir daugiausiai su ją važinėti, nes kaip asmeninis automobilis, gana didelis, kaip šeimyninis, puikus automobilis. Tai greičiausiai aš, nes aš neturiu mašinos, kaip tik iš visos grupės narių. Bet tu, Viktorija, sakei, kad tau reikia, kad biškiai aukščiau sėdėti, jo? Jo, bet čia atsisės, yra, čia, man atrodo, yra tarpinis variantas tarp to ir to. Ir čia dar labai didelis erdvės pojūtis, nes yra stiklinis stogas. Aha, ne, matau, bet dėl aukščio viskas gerai. Tikrai, aš jau jaučiu, kad atsipūts galima vairuoti viską. Ne, tikrai, man patinka dar, kad priekyje, nu, vaizdas labai matosi.
kitas. Čia dar sena šita galaksija, tai ne kaip karvė. Aš jį čia turto dizainas labai geras. Matėjai, kaip tu gerai šiandien. Aš matau, jau įsimylėjau. Ne, tu, tu gali tikrai gali pamastyti, čia geras variantas. Aš rimtai galvoju. Tai jeigu apsvers, man koncertui atrodo. Nereikia, tarkim, būgnų arba kubų, nu, tai jo, čia gali visi penkiese telpom ir instrumentai. A? Pakviest pardavėją, ar ne? Nu, aš atvažiuoju. Gerai, einu pinigų pasiimti. Jo. Ne, gera mašina, tikrai. Ne, ir tokia skau. Tam, nu, jinai greitai gali savo prasmę pakeisti. Nu, nu, ir dizainas geras. Ir jo. But, ir aš sakau, man šiaip, šiaip viskas kodėl labai. Fordai dabar patinka, tikrai dizainas labai gražus. Plus komfortiška važiuoti, labai. No. Komfortas. Yra komfortas. Ir šito automobilio dizainerį kūrė tas pats dizaineris, kuris dabar dirba Aston Martin. O. Aha. Jo. Mhm. Tai priekinės grotelės tikrai kaip Aston Martino, jau nieks nebesiginčia dėl šito. Ir langai yra šildomas, matau, čia yra. Čia? Jo, čia yra netgi komfortiniai langai su užolaidėlėm, kaip ant kokio Maybacho arba Bentley. Labai gerai snausti. Sony aparatūra labai gerai groja. Šildymas ir gale yra, nu žodžiu. Man svarbiausia aukštai, aš vaizdą matau į priekį, ten daug erdvės, gerai yra. O visa kita man jau. Bet patogu, pavyzdžiui, čia išsijama šitą vidurinę sėdynę. Aha. Ir čia kokie nors ilgis susideda. Ja. Tada gitaros iš karto su grifais telpa į priekį. Ir šita mašina turi du didžiulius pliusus. Vienas. Elektrinė bagažinė, įsivaizduokit, atvažiuojate į koncertą, bam, ir čia atsidaro, visi išsižioja. Ir antras didžiulis pliusas yra žieminių padangų komplektas, jau iš karto paruoštas, oras vėsta, tikrai kažkada reikės. Na, o jeigu jūs skubate pasikeisti žemines padangas, būtinai susiraskite tokį servisą arba montavimo punktą, kur tikrai žinote, kad padangas atiduos perdirbimui ir jomis bus pasirūpinta ir nebus išmestos kažkur pakelėse. Paukštelių čiulbėjimas, gamtos grožis ir padangos. Vis dar 2021 metais žmonės išmeta gamtoje padangas. Mylė gamtą, sužinok, kaip utilizuoti automobilio atliekas ir eik į agia.lt. Ir trečias pats didžiausias pliusas, kaip ir visi polizinginių automobiliai, tai ir šitas Ford Galaxy turi Car Vertical ataskaitą, kur galima matyti visą ridą, galima matyti žalų istorijas, galima matyti viską, kas buvo blogai arba gerai su šita mašina. Tai žodžiu, kad savo istoriją tada galite pradėti nuo švaraus lapo. Ir visi, kas perkat automobilius, nebūtinai po lizinginiuose, nusimokėkit tuos 14 ar ten 10 eurų už Car Vertical ataskaitą ir staupykit labai daug pinigų ir nenusipirkit nudrošto, susuklastotą rida, pavokto, apdaužyto ar bet kokio kito blogo automobilio. Žodžiu, šiandien praėjom tikrai platų spektrą automobilių, platų spektrą pagal tai, kaip jie atrodo, ką jie daro ir šiaip net šiek tiek skirtinga filosofija, kaip reikėtų į automobilį žiūrėti, kada jis neša vertę, kada jis neneša vertės. Ar dabar jau kitaip galvojat, kokios jums reikia mašinos, ar vis dėl to galvojat, kad reikia didelio buso? Geras klausimas, ar ne? Yeah. Na, aišku, kad yra tas momentas, jog ne pačiam didyje mašinos yra esmė, iš tikrųjų. Nes dabar važinėjat su trim mašinom, tai geriausia būtų, vis tiek jum neišeina turėti tik vienos, nebent turėti tą didžiulį autobusą, kur roko žvaigždės turi, kur galima ir miegoti, ir aparatūrą vežtis. Jau ten visas tiesiog autobusas. Bet ar pasidarė kažkiek iškiau, ką norėtumėt pirkti? Taip, žinoma. Tai kas? Ar į transporterio labiau pusę, ar į keleivinės mašinos, kuri gali paprastom dienom būti kažkieno kasdienė mašina? Jo. Tai labai gerai, nes šitos laidos ir yra tikslas parodyti, kad nebūtinai ta meilė iš pirmo žvilgsnio turi būti tikra
reikia renkantis automobilį šiek tiek pagalvoti, šiek tiek išlipti iš dėžės ir pagalvoti biškį kitaip. Tai labai džiaugiuosi, kad padėjau nušvisti šitą temą. Ir ačiū jums, kad žiūrėjot. Ir jeigu norite tapti šitos laidos herojai, kad aš jums padėčiau išsirinkti automobilį, būtinai rašykit visais įmanomais būdais į 15 minučių ir galbūt atsidursite čia prie manęs. Tad iki!